Radijo namai, tai labai labai gerai. Labą dieną, aš esu Lukas Maliukevičius, aš atvykau į radijo laidą stotį ir dabar aš esu kambariuke tokiam, kur yra robotukai kažkokie. Čia raudonas reiškia, kad eina iš čia garsas. Jeigu aš perjungiu čia, eina garsas per tą kompiuterį. Žiūrėkit. Čia, čia reiškia, kad groja muzikytė. O jūs ką čia veikiate? Koks jūsų darbas, gal pasakyti? Kaip vadinasi jūsų darbas? Radio vedėja, reiškia. O kai ateinate, kiek čia laiko jums reikia būti? 4 valandas iš viso būna. Ir kodėl tokios sienos keistos? Todėl, kad šita medžiaga sulaiko garsą. Vadinasi, tie, kas yra koridoriui, negali mūsų girdėti. O tie va tokie žalimi kaip švieselės, ką reiškia tokios švieselės? Su švieselės reiškia, kad kai dega švieselė, tai vadinasi, kad muzika groja. Jeigu nedegtų švieselė, muzika negrotų. Matot, dabar žiūrėkit. Pagarsinu, groja muzika. Patylinu, negroja muzika. O va čia tokie jūsų rankos čia tokios. Kam čia reikia tokių rankų? Čia yra, kad galėtume nusistatyti, kaip mums patogu mikrofoną. Jeigu aukštesnis žmogus gali, taip. Taip, čia gali kalbėti tie, kas ateina svečiai pas mus. Jums labai įdomu, kaip jūs sugalvojate? Kad aš sugalvojau, kad būsit laidų vedėja. Žinok, labai norėjau būti radijai. Ir tiesiog baigiau studijas su tuo susijusias ir tada pagalvojau, kad kodėlgi nepabandžius radijo kelyje. Kiek metų jau dirbat? Pusę. Tai visai neseniai pradėjote? O kaip vadinasi jūsų laida? Mano laida vadinasi Nieko rimto. Oho, o kokias mes laidas padarę esam, galit pasakyti? Rajon, kaip ten? Namai. Radio Radio namai mūsų vadinasi. O labai sunku jums daryti tas laidas, pasakyti, nes ne visi dar darė ir nedrąsu. Jums buvo taip nedrąsu pradžioj? Buvo, drebėjo rankos pradžioj. Ir rankos nedrebėjo. O tai matot, kiek yra daug mygtukų visokių, tai ne tą mygtuką čia paspausi ir gali kažkas blogo įvykti. Tai visą laiką reikia labai atsakingai, bet paskui įpranti. Susikaupti. Žiūrėkit, dabar vėl, aš eisiu skaityti orų, reikia, kad nekalbėtumėt, gerai? Gerai. Grįžtu pas jūs su sinoptikų informacija. Trečiadienio dieną kai kur daugiausiai šiauriniuose rajonuose trumpai palis, temperatūra kils iki 12-16 laipsnių šilumos. Ketvirtadienį lietaus tikimybė nedidelė, vėjas gali pakilti 8 m/s, temperatūra naktį 1-6, o dieną kils iki 12-16 laipsnių šilumos. Penktadienį lietus mažai tikėtinas, vėjas silpnas, dieną gali pakilti temperatūra iki 12-17 laipsnių šilumos, o naktį būti ir šalnų, iki 5 laipsnių šalčio. Šiuo metu Klaipėdoje 13, Kaune 9, Vilniuje 8 laipsnių šilumos. Na štai, matot? Galiu? Labai ačiū. Nu, įdomu? Ačiū, tikrai labai ačiū. Mes per telefoną ten girdėjom, ką tu kalbėjai. Radijo namai, tai labai labai gerai.